Mėly panevėžiečiai, laikas bėga nenumaldomai. Štai ir vėl mes gyvename pačių gražiausių metų švenčių nuotaikomis. Kai netrukus lankysime pačios brangiausios žmonės, sėsime kartu prie bendro šventinio stalo, dalinsimės prisiminimais, kokie buvo besibaigiantis metai, linkėsime vieni kitiems palinkėjimus ateinantiems naujiesiems metams, sulauksime gausybės gražių sveikinimų iš aplinkos. Tačiau reikia nepamiršti vieno dalyko. Kad čia gražus skambų žodžiai neliktų tik žodžiais, mes kiekvienas turime tikėti stebuklais. Daryti daugiau, padėti vieni kitiems, palaikyti, būti geresniais. Tačiau šventiniu laikotarpiu ir norisi jums palinkėti bendrystės, jaukumo, šiltumo jūsų namams. Stebuklingų, džiaugsmingų švenčių.